Tai keliauju, aš vis stengiuosi aplankyti, įsigyti knygų, kitų šalių skautų knygų, ar Italijos, ar Urugvajos, ar kur bebūčiau buvęs, daugiau žinių sužinoti ir žiūrėti, ką jie kaip daro, kokios programos yra, panaudoti jų žaidimus, įžvalgas ir panašiai. Tai man atrodo, ir ypač kai miško ženklo kursus arba Gilverio kursus lankai, tai atrodo, kad esi arčiausia tos širdies, tos visos auklybos ar savijauklos, kuri vyksta skautų sąjūdį. Šiais laikais žmonės ieško moralinių, vertybinių kompasų. Galiu drąsiai pasakyti, kad mano gyvenime tuo kompasu buvo ir yra skautybė. Mokindamiesi mylėti Dievą ir tėvynę, padėti artimui, iš pradžių vaikystėje per žaidimo formą ir paskui suaugusiam gyvenime išmokstame daryti pasaulį truputėlį gražesnį, negu kad jį radome. Tai organizacija, kuriai esu labai dėkingas ir džiaugiuosi, kad jai priklausau. Skautų įžadį daviau 99 metais. Prisimenu, buvo gūdus 90-ieji, ne, ir buvo skautai, tai buvo kažkas tai kito. Ir šiandien skautai yra kito, kas daro žmonės kūrybiškus, kas daro žmonės atsakingus, sąmoningus, ir mano galvo, kad skautija yra geriausia lyderystės ir pilietiškumo mokykla, kuri užugdo teisingus žmonės. Ir bendrai paėmus Jurgėlos vertinimo per visą laikotarpį nepriklausomybės nuo 1920 metų, skautais galėjo būti apie 100 tūkstančių žmonių. Kandidatuoti skautus pradėjo kartu su Lietuvos nepriklausomybės atstatymų procesu ir iš karto po Lietuvos nepriklausomybės atstatymo daviau skauto įžadį. Mums tuo metu, vaikam, jaunimui, tai buvo tarsi bendras augimas kartu su nepriklausomybė. Mes buvome išalkę tos laisvės, tos tikrosios Lietuvos istorijos. Ir dabar iš tų mano bendraminčių, tų mažyčių skautų, daugelis užaugo į nuostabias asmenybės, kurie užima pačias įvairiausias pareigas, turi įvairiausias profesijas ir kuria Lietuvą. Visi kartu mes kuriame Lietuvą ir aš labai džiaugiuosi dabar matydamas tą nuostabų, gražų jaunimą, iš kurių taip pat užaugs aukšto lygio profesionalai, kurie prisidės prie mūsų visų gerovės. Ir tas yra labai gražu ir svarbu, dėl to skautų organizacija yra labai svarbi mūsų valstybingumo procesams. Ar viskas gerai, broli? Viskas pagal planą. Turime svečių, kas atvyko? Labai aukštas pareigas užimtas svečiai, Seimo pirmininkė. Demokratinėje santvarkoje yra savaime suprantama, kad turi būti tam tikras aktyvas, tam tikras visuomenės brandolys, kuris įgauna demokratinės veiklos įgūdžių ankstyvame amžiuje. Iš čia ateina masė vadovų. Tai yra lyderystės mokykla, kuri paruošia šitą aktyvą ir jis jau 18 metų yra pajėgus įsijungti į valstybės statymo ir gynybos darbus. Kai kadangi mes šiandien turime tokią labai rimtą kovą tarp demokratijos ir diktatūros, tai būtent šita organizacija ir paruošia šitos žmonės, kurie gali bendradarbiauti skirtingų politinių pažiūrų žmonės. Tai yra vieta, kur žmonės moka organizuotis, moka vadovauti, moka paklusti ir prie viso šito būti laimingai žmonėmis. Štai ko reikia šiandieniniai demokratijai. Ir skautai tai duoda. Jau pats amžius numato, kad ten nuo 6 ar kiek, net yra tų visai mažiukų, 5 metų jau ateina tie, kur skautiška šeima, bet normaliai ten 6-7. Ir tada ir palaipsniui tas augimas ir brendimas. Ir man atrodo, kad grinai
žiūrint iš pilietybės pusės piliečių, kad truputį išmokstas sveikatingumo, truputį pirmosios pagalbos, su kitais kartu dirbti, nesipešti per daug, dirbti, veikti, kurti kažką, statyti, daryti. Nu, visi tie skautiški užsiemimai ugdo bendruomenę ir kiekvieno nusiteikimą kasdien padaryti bent vieną gerą darbelį, kas atrodo juokinga vienas darbelis, bet tas nustato žmogų žiūrėti, kaip aš galiu čia prisidėti prie mūsų visų gyvenimo. Ir tada šalis yra stipri, kaip piliečiai yra sąmoningi. Kadangi aš užaugau skautuose, ar ne, aš galiu sakyti, kad man skautai davė labai daug tokios brandos. Save išbandyti visokiausiose situacijose, susirasti draugų ir nedraugų visokiausiose situacijose, ne? Ir tai kaip žmogui yra svarbu gyvenime. Tu nesi izoliuotas asmuo gyvenantis negyvenamoj saloj, mes visi gyvename sociume kažkokiame. Tai skautų judėjimas yra mini gyvenimas, didelio gyvenimo rėmuose, pavadinkim taip, ar ne. Šiuolaikiniai geopolitiniai situacijoje, man atrodo, kaip niekad yra svarbu skautų judėjimas tuo, kad jisai tą patirtį tiek negatyvę, tiek pozityvę, jisai tiem vaikams suteikia. Ir iš tos pusės, kad tu negali būti pasimetęs tokiose situacijose, kokiose mes gyvename. Ar ne, mes labai daug imituojame skautuose, pratinamės prie kažko tai, bet mes kartu ir sprendžiame labai rimtus reikalus. Netgi tas pats klausimas, kokia mano pozicija vieno ar kito poelgio atveju, tarkim, skautai susibarė, negražiai pasielgė, Rusija užpuolė Ukrainą, ar ne? Kokia mano pozicija šito atveju atžvilgiu yra? Tai man atrodo, kad skautuose mes turime puikią progą auginti brandą. Ne tokios masės, kuri pasiduoda kažkieno tai nuomonei, bet individuo atžvilgiu, kad jisai turi nuomonę tuo, kas vyksta aplinkui gyvenimą. Mes tada savo labai ramiai buvom vaikai ir mėgavomės tą laisvę naują, kuri buvo atėjusi. Ir džiaugiamės galimybėmis atsiradusiamis, žinai, Donaldo gumytės, gumos visos ir kiti malonūs dalykai, kurie atsirado, ko mes neturėjom prieš tai. Tai mano įžodis yra 94 metais. Ir nuo to laiko, žinai, 10 metų man buvo tuo metu. Aš mėgavausi tiesiog vaikystę ir galimybėmis, kurias tai suteikė, o vėliau mes jau pradėjom statyti kažką tai iš to. Ir tas yra malonus vaisius ir rezultatas, kai matai dabar jau savo vaikus tuose stovyklose ir šiaip besimėgaujančius visom tom galimybėm, kurių mes ne visą laiką turėjom ir kurias dabar jau turi jie. Skautavimas tai turbūt gyvenimo dovana, kurią galėjau gauti paauglystėje, tai jinai mane lydi visą mano šitą gyvenimą. Žinoma, skautauju daug mažiau, nesu palapinėm, nesu žygiuose, nesu kokiuose kursuose skautiškuose, bet visą laiką prisijungiu prie skautų, kada tik tai reikia kažkokios pagalbos, ar pačiam būna įdomu. Prisimenu jį kaip ypatingą įvykį mano gyvenime, nes skautovyčio įžodis nebuvo bet kam suteikiamas. Ir iškai ypatingose sąlygose, ypatingai mums, kurie buvom už Lietuvos ribų, tas skautovyčio dar didesnį reikšmę įgavo. Taip kad aš didžiuojasi ir žinau, iškai tada prisimenu pasakytą, kad šitą įžodį jūs, kaip sakant, duodat visam gyvenimui. Ir tai vertinu ir didžiuojasi jo. Manau, kad yra svarbus dalykai apskritai visai visuomeniai. Tai yra įdiegiamos tam tikros vertybės, tai yra patriotiškumo jausmas, tai yra ryšys su tėvynė, su gamta, su savo artimo. Tai man skautų organizacija tikiu, kad padėjo išsiugdyti tuos dalykus, tas vertybės įdiegti ir už tai esu dėkingas. Patyrusio skauto įžodį daviau Palangoje ir būtent tenais labai daug sužinojau apie Baden-Powellį. Man atrodo, čia yra toksai svarbus istorinis įvykis,
Tikrai nustebau, kad jisai tenais lankėsi. Tikrai nustebau, kad tenais yra ir tas akmuo, ant kurio yra jo inicialai. Ir puikiai suprantu, kokia didžiulė reikšmė yra Palangai turėti būtent tokio lygio asmenį ir asmenybę savo istorijoje, kad jisai būtent ten lankėsi. 33 metais atvyksta Baden-Powellio skautų judėjimo įkūrėjas, didžiausios jaunimo organizacijos vadas. Atvyksta pas prezidentą į Lietuvą aplankyti skautų. Noriu tokį palyginimą pasakyti. Nu vis tiek, pavyzdžiui, mes visi turim močiutės senelius, promočiutės prosenelius, tėvus, brolius, seseris. Mes renkam nuotraukas, darom nuotraukų albumus ir paskui juos vartam per giminių susirinkimus ir kalbame, ar ne? O čia va buvo dėdė iš tos pusės, o ten atsiminė šitą gimtadienį, o čia tu mažiukas ant raugučių sėdi. Vis tiek mūsų įkūrėjas BP yra mūsų na, senelis, prosenelis, protėvis, įkūrėjas. Ir kokį amžinimą mes jo turime Lietuvoje. Mes turime akmenį. Taip, su BP inicialais. Jisai buvo čia, jisai lankė skautus. Tai kodėlgi neturėtų būti ir gatvė? Taip kaip nuotrauka albume, kodėl mes negalėtume įprasminti BP buvimo, BP mūsų įkūrėjo gatvės pavadinimu. Juk tai nėra feikas kažkoks, tai jisai buvo, jisai lankėsi, jisai ėjo tą gatvę. Jisai yra didelį judėjimą pasaulyje sukūrė žmogus. Jisai yra reikšmingas. Tai aš tai matyčiau kaip į amžinimą jo mūsų skautiško gyvenimo nuotraukų albumą. Man atrodo, kad tas turėtų būti padaryta, turėjo būti padaryta su nepriklausomybės atgavimu. Aš tik apgailestauju, kad iki šios dienos nėra tas pati taisyta klaida, kurią sovietai padarė. Ne klaida, bet reiškia nusikaltimą, kurį sovietai padarė, panaikindami ten Paulio pavadinimo gatvę. Man atrodo, tais laikais buvo 33 metais labai svarbu tas skautų atvykimas iš Didžiosios Britanijos, kur iš viso sąjūdis prasidėjo, skautų sąjūdis ir apvažinėti šitas šalis Europos, galim sakyti, kaip ir rytuose ir šiauriai. Labai svarbus buvo kaip pripažinti Lietuvą kaip nepriklausomą ir savarankišką valstybę su kultūringais gyventojais, kurių tarpe mes tikimės arba tik žinome, kad yra skautai, kur jų, mūsų uždavinys yra, kad visuomenė būtų dora, kaip mes sakom, demokratiška ir visa kita. Iš tikrųjų, mes turime gatvę gražinti vien todėl, kad tai yra konkretus istorinis įvykis, pasaulinės reikšmės ir mes turime jį paminėti. Todėl, kad Lordas Baden-Powellis, tuo metu skautų visų organizacijų vyriausias šefas, atrado laiko su laivu atplaukti į Palangą, pamatyti Lietuvą ir parodyti, kiek skautybė yra svarbi visam pasauliu. Ir šitas žmogus, jis yra svarbus visiems milijonų milijonams skautų iš viso pasaulio, kurie, na, ne tik kiek jų dabar yra, bet reikia įsivaizduoti, kiek žmonių praėjo šitą mokyklą, jie visą laiką atkreips dėmesį, kad čia yra tokia gatvė, tikrai ateis jos aplankyti ir tada Palangos miestas galės pasakyti, mes ne tik svarbus dėl to, kad pas mus yra jūra, kad pas mus yra paplūdimiai, bet dėl to, kad čia vyko pasauliniai įvykiai ir verta čia užsukti vien dėl to. Istorinis teisingumas yra ne tik taip pati literatūrinė sąvoka, tai yra nuolatinis procesas ir kaip žinia šiuo metu Lietuvoje vyksta desovietizacijos procesas, tai mes panaikiname okupacijos simbolius, ar tai būtų gatvės, ar tai būtų muziejai, arba kitos formos, bet tuo pačiu metu mes atgal sugražiname tai, kas yra tikroji mūsų istorija ir generolo Roberto Baden-Powellio gatvėje, tai yra nepaprastai svarbus simbolis ne tik tai pačiai skautų organizacijai, bet visai Lietuvai.
ir istoriniam teisingumui. Dėl to mes visi kartu, pilietinė visuomenė, skautai, ne tik skautai, stengiamės, kad tas gatvės pavadinimas būtų sugražintas ir kad Lietuvos žmonės ir viso pasaulio skautai galėtų pasidžiaugti. Visų pirmiausia, Palangoje skautų gatvė galėtų atsirasti ir tai būtų atstatytas teisingumas, istorinis teisingumas, ne? Kitas dalykas, brangiai, pasaulyje yra 50 milijonų skautų. Tai Palangoje esanti gatvė būtų unikalus ir puikus pritraukimas turistų iš viso pasaulio. Galėtų viso pasaulio skautai važiuoti ir pasižiūrėti, kur yra skautų gatvė Lietuvoje. Manau pirmiausiai, kad apskritai valstybė yra labai svarbu atminti žmonės, kurie buvo svarbus valstybės vystymuisi. Ir yra daugybė tokių, kurie yra nepelnytai pamiršti. Yra daugybė tokių, su kuriais ryšį galbūt mes esam praradę. Tai pirmiausiai, Lordas Baden-Powellis buvo istorinė asmenybė pasauliniu mastu ir palikusi labai aišku ir gilų pėdsaką Lietuvos vystymas. Lygiai taip pat prezidento Svetonos gyvenime ir jų asmeninė draugystė ir bendravimas. Mano galva, tokius dalykus reikia įamžinti. Dėl ko? Dėl to, kad tai yra pavyzdys mūsų jaunai kartai, kaip reikia gyventi. Gražus dalykai visur labai gražiai atrodo ir gražiai skamba. Mes pasirodytumėm visų pirma, kaip Lietuva pasauliniam kontekste labai gražiai. Netgi tokiu būdu garsintumėm savo šalį, neišeidami iš namų, ar ne? O jo lab tikrai, na, Palanga yra ne tik gražus miestas, bet tai yra kurortas, tai turistų centras, traukos centras. Tai, na, supraskim tiesiai šviesiai, juk ir turistai atvyktų daug daugiau, jiem būtų įdomu, žinant tokį faktą, kad čia yra Baden-Powellio gatvė, o gal dar koks ten suolelis pastatytas ar kažkas panašaus, kur galėtų puikiai pabūti, suprasti ir labiau pažinti Lietuvą ir mūsų kraštą. Ir man kažkaip tai norisi, kad mes įvertintumėm tos pirmos Lietuvos pasiekimus, kas tada įvyko, kiek mes daug buvome sukūrę, kiek mūsų seneliai buvo proseneliai padarę, kad ta Lietuva iš tikrųjų tų būtų. Gaila, kad jis buvo labai trumpai ir man atrodo, kad mums reikia didžiuotis, kas tada buvo. Mums reikia grįžti prie to ir tą priimti kaip dovaną, kurią mums padovanojo. Tada tas kartos žmonės, tie vadai, tie skautai, ta visa organizacija. Ir to nepaminėti būtų didelė klaida, nes tai yra didelis impulsas jaunimui, kad jie galėtų tęsti šitą veiklą, kad jie matytų, kokio dydžio tai yra organizacija. Kokio gylio tai yra organizacija, kiek jin gali suteikti laisvės, kad tu esi didelės šeimos dalis, tu esi narys organizacijos, kuri yra 500 milijonų narių per visą laikotarpį. Tai man atrodo, kad neturėti šito įvertinimo Lietuvoje, kai mes turim tokį didelį įvykį ir tai yra istorija, kuri jau buvo, ir jos neatkurti dėl to, kad sovietmečių tai buvo sugriauti, na, tai yra klaida. Palangoje yra daugybė įvairiausių gatvių pavadinimų mitiniam veikėjam, istorijos didvyriam ir personažam. Tikrai manau, kad Palanga nusipelnė turėti pasaulio žmogaus, pasaulio piliečio, Lordo Roberto Baden-Powellio gatvę, kuris yra svarbus ne tik skautam, bet ir geros valios žmonėm apskritai. Jis tikrai buvo iškilė asmenybė, kuris 33 metais buvo atvykęs į Palangą pasisvečiuoti ir padaręs didžiulę įtaką viso pasaulio žmonijai per skautų organizacijos sukūrimą. Mėly Palangos gyventojai, nesudvejokite, turėkite Roberto Baden-Powellio gatvę.